Na, visų pirma, po Šiaulių rungtynių padarėm išvadas ir džiaugiuosi, kad vyrai suprato, ko mums reikia iš mūsų komandos. Šiandien nepasileidom į taškų lenktynės, žaidėm gynyboje, ką pasako ir rezultatas, leidom įmesti 63 taškus. Tokiai komandai kaip Neptūnas, kuri turi gerus polėjus. Na, visų pirma, buvo gynybinės rungtynės ir mums jos pavyko, džiaugiuosi, kad laimėjom. Kaip pavyko nuteikti žaidėjus rimtai gintis? Gynyba buvo nepalyginamai solidesnė negu rungtynėse Šiauliuose. Na, mes visada akcentuojam gynybą, bet čia, gal sakyčiau, taip liaudiškai eilė pergalių mums darė tokį šansą užmigti ant tų laurų ir labiau vyrai koncentravosi Šiauliuose į puolimą. Na, reikėjo dviejų susirinkimų, kad paprotint, kas yra svarbu krepšinėje, kad netikimės taškus, kad reikia apsiginti. Na, tie susirinkimai padėjo. Šiandien neturiu priekaištų, aišku, buvo klaidų ir gynyboj. Buvo, sakykime, klaidų polime, nes ir patys sustojom. Labai lietai kartais atrodėm, bet iš tiesų tai kontrolė buvo mūsų rankose ir manau, išvados padarytos teisingos ir, na, suginti Neptūną nėra paprasta. Tuose susirinkimuose griežtai reikėjo kalbėti, neprireikė fizinių bausmių? Na, tai mūsų šitie susirinkimai šiuo metu yra darbiniai ir ten aš nemanau, kad kažko iš to susirinkimo tu išspaudi kažkokį džiaugsmą. Ten yra rodomis visos klaidos, visi nepadaryti, neatlikti dalykai ir juos bandom išgyventi. Na, pradžioj sezono buvo sunkiau, dabar lengviau, vyrai supranta, apie ką vyksta kalba ir džiaugiuosi, kad išvados matos. Keiveris sužaidė geriausią sezono rungtynes, iš esmės darė, ką norėjo. Ar jam buvo liepta daugiau žaisti vienas prieš vieną, nes Neptūne labai yra, kas prieš jį gali apsiginti. Nu, Janavičius, bet jis jau veteranas. Na, visų pirma, Neptūnas tą tokią taktiką, kur gynybinė priimė tą tokią vadinamą imam riziką nuo metimų, grūdamės į baudos aikštelę. Na, Keiveris užtaiknai yra intelektualus žaidėjas, kad nuspręs, ką jam daryti tokiuose momentuose. Ir tos mes dabar nebuvo čia pirmos rungtynės, kai jis įmeda vidutinius metimus, jis ta linkme dirba, daug treniruojasi ir jisai pagerina ženkliai savo metimą, tiek tritaškai, tiek dvitaškai. Na, šiandien jam pavyko, jis viską praktiškai realizavo. Surinko 30 taškų, gal daugiau, nors 31. Tas nėra man labai svarbu, aš niekada neakcentuoju taškų kiekio. Aš akcentuoju, kaip buvo atidirbta gynyboj, kaip atkovota kamuoliai. Tai viena bėda pas mums vis tiek likus. Mes pralaimėjom atšokusius kamuolius. Smarkiai. Smarkiai pralaimėjom ir, sakykime, smarkiai pralaimėjom tos kamuolius žaisdami Šiauliuose, nes net 15 kamuolių. Kodėl? Na, gal trūksta tokio fiziškumo, vyriškumo, aš net nežinau, nes čia kova dėl atšokusio kamuolio, tai nėra tik tai krepšinio elementas, tai yra dviejų vyriškų kūnų susidūrimas, ir kas yra stipresnis šiuo klausimu, mes kol kas nusileidžiam. Pleikys, kuris tikrai nėra šoklus, polime nusėmė, aštuonis kamuolius. Taip, tai čia ir yra, ką visada bandau pabrėžti ir savo žaidėjom, kad kova dėl atšokusių kamuolių ne tik yra šuolis, greitis, tai yra fizinė jėga, pozicijos užsiėmimas. Ir Pleikys šiandien gerai įrodė, paimdamas aštuonis polime kamuolius, vien su savo, gal sakykime, ne šokliu, bet stipriu kūnu. Ir tuo aš pasigendu iš mūsų komandos, to mes akcentuojam, dėja yra dar kur dirbti, na, dar yra beveik pusė sezono. Manau, kad šitą dalyką pagerinus mums būtų visai neblogai. Ruošėtės pult prieš Neptūną, tą gynybą 3-2 aikštį išsirikiuodavo, po to pereidavo asmeninę gynybą, ją naudojo su Utenos komanda. Ar tam ruošėtės? Mes turim savo praktiškai visus polimus prieš visokias gynybas. Tą treniruojam kiekvieną treniruotę, jeigu mes sutinkam kažkokią komandą, kad nebūtų netikėtumas. Mes žinom, kaip pulti. Šiandien truputėlį truko greičio prieš polimą, nes kodėl statoma zona, kad numušt agresyvumą, daugiau dengti baudos aikštelę
Ir, sakysim, buvo minučių, kai Neptūnui tas pavyko. Bet, na, vyrai su dideliu krepšiniško aikiu, jie perskaito situacijas, dabar žaidžiam neblogai. Labai neblogai skirstom kamuolį, išmetam daug laisvų metimų, dar šiandien skaitykit, neužtakėm gal kelių ir Arnas Beručka, kuris neblogai dabar žaidžia ir neblogoj formoje neįmetė poros, Adas kelių neįmetė, bet iš tiesų žaidžiam kamuolį gerai ir prieš aikštę mes neturim didelių problemų. Paskutinis dalykas, ta keista detalė, jūsų atsarginiai visi kartu pelnė 5 taškus, Neptūno 31, kaip tą galima pakomentuoti? Na, aš neakcentuoju, kas kiek taškų turi įmes. Man svarbu, kad ar atsarginiai, ar pagrindiniai žaidėjai atliktų savo darbą, ką mes turime atlikti. Kažkaip net nesigilinau, kas kiek įmetė. Kiekvienas turi pas mumis savo tą rolę komandoje, ją atlieka ir, pavyzdžiui, aš netgi pasakyčiau, Arnas, turbūt Beručka buvo viens iš lyderių pieno žvaigždėse pereitą sezoną. Pelnim pagal taškų įmetimą, bet mūsų komandoje mums jo tų taškų netiek ir reikia, mums reikia jo geros gynybos, jo agresyvaus žaidimo prieš lyderius, gynybos prieš žaidėją be kamuolio, neduodant jį priimti, ką jis atlieka puikiai. Na, būna rungtynių, kai jis įmeta ir daugiau taškų, tai šiuo klausimu aš, kaip sakyčiau, visiškai neturiu didelių priekaištų, ypač šiandieną, žaidėjom nuo solelių, nes jie atliko tą dalį darbo, kurią mes ruošėmės, kurią mes privalėjom atlikti. Viskas kaip ir gerai, na, yra kas surinko tą dalį taškų šiandien, kitą dalį surinks kitose rungtynėse kiti, svarbu laimėti. Tayloras, girdėjau, ar teisybė grįžk po 2 savaičių maždaug? Ja, čia gal taip labai grubiai nuskambėjo spaudoj, kadangi tai buvo tiesa, mes nenorėjom rizikuoti Šiauliuose su jo žaidimų toliau ir labai džiaugiuosi, kad klubo vadovybė rado tą galimybę operatyviai nuvežti į ligonę, pažiūrėti, kas yra Šiauliuose. Reiškia, ten nėra nieko rimto. Aš ne medikas, negaliu kažką ten pasakyti gal plačiau, bet viskas paprasčiau, negu buvo parašytas spaudoje. Reiškia, atlikom kažkokius tyrimus, jam reikia laiko, raumo kažkiek patemptas, bet nėra tai baisu. Dabar ilgai būsit be rungtynių, ar ne, iki kovo mėnesio, ką veiksit? Na, duosim porą laisvų, žiūrėsim, kaip čia viskas dėliosis. Aišku, 2 savaitės vidury sezono be rungtynių, ten, aišku, bandysim sužaisti kažkokias draugiškas, bet mums nėra gerai, nes mes, jeigu pastebėjot, pagavom tokį žaidybinį ritmą ir tas ritmas dabar mums, kaip sakysim, į kalną kilo ir dabar vėl grįžti po 2 savaičių, vėl pradėti iš naujo, vėl bus, na, manau, kad bus sudėtinga, bet aišku, dirbsime, per daug neatsipalaiduojam, per daug laisvų neduosim dienų, kai kitos komandos duoda, turim vis tiek būti vidury sezono, sakykim, kondicijoje, gal ne tokį krūvį kaip visada, bet dirbsim tas 2 savaitės dirbti. Pirmiausiai noriu, aišku, pasveikinti Vilkus su pergale, tikrai manau pelnyta, nes tai išėjo tikrai stipriai nusiteikę, agresyvi gynyba visiškai mus išmušė iš polimo, tai labai buvo sudėtinga įeiti į derinius, labai sudėtinga buvo priimti kamuolį ir taip toliau. Greičiausiai galbūt čia to kažkiek laiko neteko tokio agresyvumo turėti rungtynėse, gal tas kažkiek tai slėmė, treniruotės neteko turėti normalios galbūt vakar, gal ir tas kažkiek, bet čia nepasiteisimai, tarsi vyrai turi suprasti, kad tai yra turbūt, sakyčiau, arti eurolyginio kontakto ir jie turi išmokti žaisti to kontaktu ir čia turbūt buvo pagrindinė priežastis, dėl ko pralošėm. Aišku, dar kitas momentas, nu, reikia pripažinti, neturėjom pataikymų. Aišku, buvo ir sunkių metimų, bet buvo ir laisvų, kur turėjom sumės, baudas turim sumės, nu, tai čia tokie jau kiti dalykai. Ar turėjo įtakos pralaimėjimui nuovargis, nes susidarė įspūdis, kad daugelis žaidėjų tokie sunkiai juda, nėra švieži, nėra energingi. Pirmiausia, tai yra apie, tarkim, Girdžiūną pasakytina, kuris jau 3 kelnius netaško nepelnė. Na, čia apie nuovargį nenoriu kalbėti, nes mes buvome vienodai situacijoje. Vilkai žaidė prieš 2 dienas, mes žaidėm prieš 2 dienas. Čia gal kelionė, gal tas, bet sakau ne apie tai. Aš galvoju, kad daugiau pritruko truputėlį patirties būtent prieš tokią gynybą žaisti,
kai nesenai, gal sakyčiau, kitos komandos, tai taip nesigina taip agresyviai, čia ką mes žaidėm Pasvalys buvo, Juventus daugiau leidžia laisvai žaisti, tai ta žaidimas atrodo kitaip. O šiandien reikia pripažinti, kad tikrai sulaukėm labai didelio kontakto, praškai kiekvieną situaciją, kurią norėjom perdavimų linijose, jie stovėjo, jie dinaino ir sunkiai buvo iš tikrųjų įeiti į situacijas. Šį kartą nelabai padėjo ir tam aikštės gynyba, kur paskui pereina tai asmeninė, ar jie buvo tam pasiruošę ir efektyviau puolė negu Utena prieš tą gynybą? Aš nesakyčiau, kad visai neveikė. Buvo momentais, kur tikrai buvo kažkiek neblogai. Veikė, nu. Kažkiek numušė. Aš manau, gal net su tą gynybą mes kažkiek ir stabilizavomės, nes vienu metu tai iš viso atrodo pradžiai, jau jie buvo, atrodo ir nuės. Ganai, su gynybos kitaliojimu mes kažkiek išmušėm jos iš žaidimo ir po truputėlį, ir sakyčiau, net ten momentas buvo gal 8 taškai, 3 ketvirtyje ir ten taip, kad ten atrodo, dar viskas gali būti, gali pakrypti ir į kitą pusę, tai aišku, po to vėliau jie prisitaikė, bet faktas, kad turėtume gynyboje, turėtume būti solidesni, tai jau ne pirmos rungtynės. Šiandien dažnai bandėt ir spausti nuo galinės linijos, bet jie labai lengvai veikdavo presingą. Ar jų geras buvo išsidėstimas, ar silpnokas tas spaudimas? Reikia turbūt irgi nulenkti galvą, kad tai yra aukšto lygio žaidėjai susirinkę į šitą komandą ir to meistriškumą turi tikrai gero lygio ir žino, kaip tą situaciją skaityti. Tai čia toks daugiau buvo jau bandymas įsgelbėti. Tai faktas, kad jie kažkaip matom, jie turbūt irgi patys daug presinguoja, moka tą dalyką daryti, tai automatiškai moka ir pul prieš tą dalyką, prieš presingą. Tai. Keiveris sužaidė geriausią sezono rungtynės, 31 tašką pelnė, labai daug po driblingo iš vidutinio nuotolio, kodėl taip nesisekė įstabdyti? Faktiškai turbūt nepasiteisino nei vieną sistemą, kad taikėm, galbūt pačiam gale, kai jau jis jau buvo kažkiek ir privargęs, gal kažkiek tas dvigubinimas jį kažkiek nutraukė nuo situacijų, tai, bet aš manau, ir su Keiverio galima buvo žaisti ir su Keiverio to žaidimu. Jisai žaidžia, kiti gal būna kažkiek atjungti nuo žaidimo. Man galbūt buvo labiau bijojom daugiau to kamuolio vaikščiojimo, kuris yra tikrai pas Vilkus ypač geras. Tai kažkiek ir buvo tokia gal idėja daugiau Keiveriui vienam žaisti, bet matom, šiandien buvo jo diena. Tai pamai dabar pasiniu metu jis neblogoj formoje yra. Atleido to Malika Vaitą, ar vietoj jo intensyviai ieškai? Žiūrėkite, jau rašė portalai. Atleidom, ne, nėra, paprasčiausiai priėjom bendrų sutarimo, kad jam geriau išvykti į kitą komandą ir žaisti, ne, o kad jam čia tas pažas minutės sėdėti ant suolo. Tai čia tokių bendrų sutarimų nutraukė. Aišku, ar vietoj jo ieškot pakaitalo jam ar ne? Taip galvojam ir manau, kad mums labai reikia ypač gynėjo poziciją. Tai ieško, ar jau ieškote, ar ieškosite? Tai jau pradėjom paieškas po biškį.